pasienio pažaisti. Mes turėsim pabaladoti, mūsų durys bus kur nors. Einam žaisti. Ar girdėt balsą? Einam žaisti, kovokai. Einam, mes pažaisim su močiute. Gerai. Gerai, tai atsisėsti. Įsies kojas, tai žinai, kad reikia sėsti. O, reikia karą. O, reikia karą. Gerai. Įskės kojas, dabar jį. Dabar jį. Nu, nesvarbu, sėsti. Gerai, tegu. Įskės kojas. Ir meškiukas. Ir visi padeda dainuot, gerai. Tu duosi mums kas. Aš paspons, akamons, mano dukterožė, žmona aguonėlė. Ar čia ponas gyvena? Taip. Ar galima įeiti? Galima. Ar turite ropių? Turime. Kiek kainuoja viena ropė? Doleris ar du doleriai? Du. Du doleriai. Viena. Vienas doleris, atkišk ranką. Aš užmokėsiu. O dabar rausiu ropę. Dabar rausiu ropę. O, da, da, smarkiai atsiloškite. Nyk į jūs pakalį. O, da viena, tada. O, da viena. Dabar einam abidį. Aš paskom, akamon, mano dukterožė, mon sūnus sakalėlis, duktė aguonėlė. Pasibelsim. Da. Ar čia ponas gyvena? Čia. Ar turite ropių? Turim, turim. Kiek kainuoja viena ropė? 5 doleriai. Atkišk ranką. Mušk 5 kartus. Gražiai. Į čia atsisuk. 1, 2, 3, 4, 5. Dabar rausim. Padėsiu tau ranką. Duok rankutę. Duok rankutę. Nepaleisi. O, atsukį rausim. Raunam ropę. Dar kartą pasilošim. Viena pusė. Ta, viena pusė. O, ta. O, dabar išrausim. Jau išrovim. Dabar einam visi trys. Einam. Aš pats pons, akamons, mandu dukterožį, sūnus sakalėlis, žmona aguonėlė. Pabaladosim čia. A čia ponas gyvena? Gyvena. A tas tėdėkų? Turim. Kiek kainuoja vienas ridikas? 6. Kiek gyvena? 6. Tai dabar raus, palauk, leisk, jam raus. Iškiškės tas kojas, kad įeitumėm, va. Dabar tu laikykis į jo, tu biskį atgal į priekį. O, rausim, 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 rausim. Dabar išrovim jau. Valiau, va, kojai pažaidim. O, jūs jau įdundėm, kojai. Jau pažaidim dabar. Nu, dabar vaikai, kas bėgs ir gaus prizą. Eik, eik. Nu, sustokite, sustokite greitai, abu du. Nu, gerai, sustokite dabar. Pasakysiu, kad trys tai bėgsite. Vienas, du, trys, bėgit. Bėgit, abu du, bėgit, bėgit, greitai, bėgit, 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 bėgit. Atgal. Greitai, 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 greitai. O, ko, aš pirmas, valio. O, tau prizas, žiūrėk, va. Mama duos. Ko, jau noriu, burbuliuką? Dar kitą prizą noriu. Va čia. Upa! Nu, pūs. Nu, Vilija, pūs. Čia reikia pūsti. Nu, tai pūs. Padaryk daug burbulų. Taip, tu prapūsti, nu, kam būtų burbulų. Tu pagaudyk. Galbūt papylį. Gerai, gerai, gaudyk. Kovai. Nori aš apą pusį duok, aš papusį. Aš palaikysiu, tu tik įdėk į pusį. Gaudyk. Duok. Močiutai papus, duok visą. Ne, nu, tai gaudyk. Papus. Mama, aš nu pusį. Gaudyk.